Jūsų vaikas pastoviai pameta daiktus? Mokykloje ar darželėje supainiojo pieštukus? Ar knygas su kitų vaikų? Grįžę po treniruočių parsineša namo ne savo sportinį krepšį ar aprangą? Mes turime tam sprendimą. Susipažinkite su vardo lipdukais. Pamesta, tačiau vardo lipduku pažymėtą daiktą radusieji grąžins, o sumaišę atpažins. Mažesniais vardo lipdukais galima žymėti rašymo priemonės, mobiliuosius telefonus, skėčius, didesniais daiktadėžes ar spinteles, žaislus, sporto ir muzikos inventorių. Vardo lipdukai skirti drabužiams pasirūpins, kad vaikai tarpusavyje nesumaišytų uniformų, sportinės aprangos, pirštinių ir visų kitų drabužių. Jie lengvai ir tvirtai priklijuojami naudojant karštą lygintuvą. O tam, kad jūsų vaikas nesumaišytų savo avalynės, darželio auklėtojai žinotų, kurie batukai priklauso kuriam vaikučiai, naudokit avalynei skirtus vardo lipdukus, kuriuos nuo nusitrinimo saugo papildoma apsauginė plėvelė. Dar vienas privalumas – visi vardo lipdukai atsparūs vandeniui. Kyla tik vienas klausimas – kaip juos susikurti ir užsisakyti, kad būtų išskirtiniai ir patrauklūs kiekvienam. Tai labai paprasta. Internetinėje parduotuvėje lipdukai.eu pasirenkame kategoriją vardo lipdukai. Išsirenkame norimus lipdukus ar jų rinkinį ir kuriame juos patys, o vaikai tai daro geriausiai. Susikurkime lipdukus daiktams. Pirmiausia, išsirenkame dydį, pirmoje eilutėje galite įrašyti vardą, papildomoje pavardę ar telefono numerį. Pasirenkame šriftą, šrifto spalvą, lipduko spalvą ir paveikslėlį. Įrašome pageidaujamą kiekį, o perkant daugiau kaina gali sumažėti net virš 60%. Atlikus pasirinkimus, dedame į krepšelį, apmokame ir po kelių akimirkų lipdukai jau pas jus, pasiruošę žymėti jūsų daiktus. Tik nepamirškite, kad prieš klijuojant lipduką reikia įsitikinti, kad daikto paviršius yra sausas ir švarus. Lipdukai pasiruošę saugoti jūsų daiktus kiekvieną dieną. Vardo lipdukai. Tam, kad visi daiktai rastų kelią namo.